Žinot, ką praeito serijoje jūs praleidot? Ką aš siūliau prasivažinėti po telčių su manim ir pasiveizėti patys lankamiausių veids? 10 top lankamiausių veidų kartu su gidu Šoviniausku. O už praeito serijoje jūs praleidot, jeigu dar net nematėt, aš pradėjau gaminti valtį. Gaminsiu medinį tikrą valtį ir ton valtį padomanosiu vienam iš jūsų. Šiandien ton valtį ir tiesam daryti. Ką atsimenat, už praeito serijoje aš jau lempivę susitariau, ką man atveš lentas, ir man tas lentas atvež, taip kaip ir susitariau. Dėkui. Lentas atvažiavo, pačios lentas atvažiavo, taip kaip ir buvom sutarę. Nu, atrodo, kad turėtų būti geras. Atrodo, tas gals biškį paskirdis. Nu, žiūrėkim, ką panos čia linkst. O, linkst gera. Linkst liktai, kad gera. Linkst gera. Nu, turim 5 lentas. Ir kas man nepatinka nuo skildinė biškėlį, nes tikrai džiūn čia gulėdamas. Plans į toks. Tas lentas atsipjaunam tiek į krek ir metam ten į prūdą. Pirmiausia, reikia nusipjaustyti galus. Galus reikia nusipjaustyti. To nepadarom. Vienas iš lengvesnių būdų yra atsistoti tepštą, prisidėti šitą savo kampainį ir pasikėlus nusirėžti. Nes tas šitas yra va tokį. Lūštonį, dėl to man reikia nurėžti pat galą. Tas, kad čia yra prasta to vieto, tai čia nusimesiam tiek. Žinot, kur pjūklas taip zerza. Tudė, kas sako, šlapsmėdis, sunkia pjauti. Dėl to taip zerza. Lentas prūdėjo išmerka, galės kalti bortus, bet tas lentas ištraukus reikės kažkur pasidėti. Apsiveizėjau, kad neturiu nei kokios paletės, nei vienos, nei antros, o vanų reikėtų gal visų 3. Varau į gerą krautuvėlį, kad vadinas žilė vana, gal su mačiais, su paletėm, 3 paletėlis būtų gera gauti. Matau, kad paletėlį kažkokių ir, bet ranos. Ir daudamas anier, nu reikėt išsiaiškinti. Labdien. Labdien. Gal gali sumačyti kokius 3 paletėlis? Kokius nors nerūšins. Gali, aišku. Gali. A užkūrė variklį? Da ne. Nu da ne, neprieičias. A jau man atstavim? Gerai, einam. Būt gera, kad būtų veina aukščiaus, jeigu įmanom. Tai tiesiai bus 2. O, labai lengva, liuksiškai. Dėkui labai. 3 minutos. O, super. Savo krautuvėlį atvažiavus, tunkiausiai visko gali gauti. Čia ne reklama, bet žilevana ir žiauriai gerai krautuvė. Atvažiavus ir šnekas, atvažiavus ir gali gauti, jeigu ne tor užsaka, o dažniausiai visko da į tor ir tikra žmogiška ir gera krautuvė. Kas da svainiausia, kai kainas geras. Nežinau, aš galvoju, numeris 1 telčiaus, kas liet statybas arba kažko darimą yra žilevana. Nu sakau, čia ne reklama, bet jeigu norit, naudokitės. Mano būsimas valtis šoninis lentas išbuvo prūdį daugiau nei savaitį. Reik traut laukom pavyzdėti, kaip jau šiandien atrodo. Ar įgavo šlapomą? Nu, lenta subrinka. Labai tikos, kad gražiai links.
Biški erzino tokį šakas, jiems gal lūžti. Bet to ir dabar nudžiūti, nusiabliausiam ir kalsiam šonus. Nu dabar, aš skaitau, jau pradedam tikrą valtis gamybą. Pirmiausia, reikia pasidaryti valtį galus. Mums reikia dabar apsipjaustyti, paskui išsiabliauti, išsiskaptauti ir pasidaryti tokius, kokie bus naudojami ir reikalingi. Turėjom ton drebulėnį blankį. Labai blogo, kad negaliu perteikti kvapą, kaip ant kvep. Anu vis dar kvep, nors jau praei kažkiek čiesa. Nu, ir pirmiausia, reikia anon susimatauti. O žinant ton, kad mūsų lintos plotis yra 22 cm, aš užleisiu po porą į gausies bortą aukštis 40. Reiškia, mažiausia 40 turi būti ilgis, bet reikia, kai išlystom iš galų, iš apačios ir iš viršos, reiškia, ilgis galą, valtis galą turi būti apie kokį 80 cm. 80 cm, nes koks 15 nusipjaus ir dar koks 15 irgi nusipjaus. Nu ir liks panašiai toks, koks borcijai. Tai pirmiausia, reikia užsibrėžti čia šitas linijai, nusipjauti ton sutrūkus veitą, tada nusilyginti va ton veitą. Nu ir tada 80 cm bus plačesis gals ir čia dar koks 80 cm gausia siauras gals. Jėmam, brėžam, įpjaunam. Nu, aiškiai, kad čia lygoma daug nėra. Rastų čia lygoma. Tepirė. Gera, pjūvis, reiškia, bus čia. Pjūvis bus čia tana. Maždaug čia. Jeigu paprasta šnekant, man reikia biškai susilyginti dabar, nes ta visa blankį ir visa kreja iš visų pusių. Kap tik tą gali būti, tai ant teikir ir kreiva. Kreiviau jau nebišien. Dabar bent jau išakeis. Aš noriu užsiteisinti. Čia šitą dedu kuo plačiau, o čia pasiaurinsiam. Tai čia kuo plačiau gaunas kažkur teik. Aš gal biškėlį pasikartosiu, bet noriu, kad būtų aišku, jeigu kas darys ties palei mano video valtį, kad suprastumėt. Reikia dabar apsilyginti kraštus, nusipjaustyti galus ir tada aš esu tablerkas, nulaidyti kampus reikės. Tai dabar tiesiog nusilyginu. 80 cm aukštis, o plotis kiek jau leida. Ir čia tas pats 80 aukštis ir biški siauriau nei tas. Čia bus galinis gals, čia bus priekinis. Man rodos, ką reikėjo net iškart, net nežaisti. Aš dar pamėginau, galvoju, gal parodėjus, kaip čia su pjūklu reikia, vienokiu, kitokiu atpjauti. Reikia imti iškart sunkiai artilerijai. Atsimint, kon su to pjūklu aš išdarinėjau ant Maščio ežero. Jeigu neatsimint arba biškį praleidot, vis dar galit pažiūrėti. O dabar jėmam įbrėžam. Oba. Nu, čia tai nenormaliai. Su ko aš dabar čia pjausiu? Nu, kažkad turėjote būti, bet negalvojau, ką bus dabar. Nežinau, nesvardys, bet gal ardysės. Bus matyti. Atrodo, kad lengva sukat varštelę padaryti. Ir su atviorki, su šešikampiu, bet labai nesunkiai atsisuk su atviorki. Gal čia netruks ilga. Arba einame reklamą, jeigu norite.
Galim mėti reklamą. Reklamin pauzė. Žinokit, ton valgį, katron išgaminu, jūs galite laimėti tik vienu vieninteliu būdu, jeigu užprenumeruojat kanalą. Nepamirškit to padaryti, paspauskit prenumeruoti, tik tada jums atsiras šansas laimėti ton valgį. Išėjot, tai jau galite parėti. Kas bus, kaip naims to dongti, kas žien pasileis sprendžyną, a ne pasileis. To nešardžius gali būti reikalų. Bet čia kiet keli nėra, kaip suprantu. Kaip aš kitaip padarys. Nu, kitaip nebus, reikia ardyti ton. O, pradėt bėrt vaštą. Greičiau gal būtum nuėt pjūklų pas kaimyną pasiskolinti. Bet ne, juk mes visko galim savo jėgom padaryti. Kam čia tom kaimyną trukdyti dabar? Ne. Geras kaimynas, aišku, paskolintų, bet aš iš principų nenoriu eiti dabar jau. Reik pačiam susitvarkyti. Aba, žiūrėk, tiesiog. Ai, čia ir paprasta. Čia ir paprasta, bet neprasta. Na, ir dabar kas iš to, kad tas buvau čia, jeigu aš susisuku. Kas čia gaunas? Nežinau, o pastebėjot, kur dariau družbas užkūrimą, buvo irgi problemų su starteriu. Tai matyt, man biškai persekio tokiais problemas starterinis. Bet gal viskas bus gera. Dar nieko čia bijoti. Kiek pinigų? Nu, kažkiek. Nu, pažiūram. Čia veiks taip, kaip aš galvoju, ne. Žiūrėk, geras. Veik. Aišku, galėjai būti čia biškai. Tas šitą susiviniuoti gražiau galėjai. Bet, nu jau vyko apie. Nu, visai pavyko greit perrinkti. Bet šitą dabar teik šūdą čia privaryta. Tai reikia biškai nusivalyti, tiek negal palikti jo. 1, 2, 3 ir 4. Tiesos akimirka. Nu, pabandom dar papumpauti. Žiūram. Biškį pjovė stalą, man rods. Man rods, kad biškį pjovė stalą. Gal nedaug, bet biškį pjovė. Ai, nu gal nieks nepastebės čia. Čia nedaug tie. Nedaug čia tie. Biškį įsipjovė čia. Bet gal normaliai, gal niek tokį. Kiek čia ir pjauta. Nu, biškį. Nu, bet uždėsim pievenų, klijų ir bus gera. Stalas bus kabovis. Čia biški irgi pieviau, bet čia niek tokį. Nu, bet svarbu, kad turi 2 gabalus. Tai gabalą dabar keliaun ant tabliarkas. Da, čia šitą biškį reikia atsipjauti, taip šitą. Šio ilgų turėtų būti įdomi. Oi, man rods vėl įpjovė į stalą.
Aha, biškai pjovio vėl. Nu, bet gal niek tokia, čia nedaug irgi. Čia dar susiremontos, dar galės ir valtelė to ant stalo pastatyti. Nebus čia gal didelės bėdos. Ne, čia nedaug tai ir pjot. Ne, gal nedaug. Labai sunku pagauti tokį momentą, kada lenta dar ir šlapi, bet nėra šlapi tai, kad abliarka galėtų mano nabliuoti. Bet jeigu ir sausa, jau irgi bloga. Tai aš manau, kad dabar pats tas momentas, kada reikia abliuoti, išsiabliuoti, linkst lyg tai. Išsiabliuoti ir kadangi ors yra toks biški negailestingas lentom šiandien, reikia mesti vėlans atgal į prūdą, susikalus bortą. Tai keliaujam abliuoti lentų. Mano staklis jį biški toks senesnis, bet puikiai veikončius. Reguliuojas reismuso aukštis. Su tom pasuk paplonėlent, ton atsuk pastorėlent. Nu, ne pastorėjo, o leikti storesnį. Bet norint pasiruošti staklis, reikia dabar tus stalus man nusiversti, pasistatyti drožlių surinkėm. Nėra tai sunkia, kiek atrodo, ir iš tikrųjų da sunkiau. Konstravis tokį savarankišką drožlių nutraukėją. Žinau, kad čia neveit skūstės, bet kad neklaustumėt, kur teik užtrukau darydams video, nes kas čia ir viens du padara, tai parodau, kaip sekas. Lentas atsineštas. Už lauką jau temst. Man staklis nepasileido. Nežinau, kas ir biški ir pastovėjus. Jeigu aš staklis bandau paleisti, garsas maždaug būnvo toks vo. Žodžiu, nepasileid staklis ir čia ir trifazė elektra. Kažkas su paleidim bloga. Be nuobliautų lentų, apskritą, be abliavimo valtis neįmanom padaryti. Tai čia vienas iš svarbiausių įrankių ir man nenori suktis. Ir aš stringu to vieto, bet kažką bandysim suremontuoti, tai gal biški užtruks. Labai tikos, kai jau radau lėgą. Prastikrinau visus kabelius, kad reiparėn iki staklį, atrodo visi geri. Bet čia buvo tas minusas sujungts. Tokį ne visai kokybišką kaladėlį. Tai tom kaladėlį kėjot į naują kaladėlį. Bet manau, pagrindinė lyga čia ir saugiklė. Seni saugiklė, kad reikia ir tikrą nudėgi. Tai mona toks būdas nieką neišmesti. Pasiteisien, radau du naujus saugiklius, kad suku į veitą ir tikaus, kad veiks. Bandom. Bandom. Pasileis ar nepasileis? Nieko, šves nebregaun. Šves nebegyvybės. Nebloga, suremontavau, šves nebkibirkščion. Dar reikia pasitikrinti. Parent srovį kur nors. Žinot, ką reikia tikrinti srovį. Aišku, žinot. Pasiimti testerioką. Ir pridedi. 0 čia turėtų būti. Čia turėtų būti viena fazė yra. Čia turėtų būti antra fazė yra. Čia turėtų būti trečia fazė yra. Bet nieks neveik. Nerva tai jam ne tas žodis, kad negaliu daryti tom, ko noriu daryti, o turiu užsiimti kažkokias elektros darbas, nes staklis nesisuk. Tai dabar aš turiu šitas rakinėti, laidelius sukinėti. Gerai, pabandysiu dar vieną dalyką. Jeigu nesigaus, tada bandysiu toliau, aišku. Saugiklė. Nežinau, matot, čia toks senas saugiklis. Čia per vedurį N laidoks varinis ir čia ir nudegis unsa. Tai nunskapį negal veikti. Tai aš paimsiu pakėjus tus laidelius, dėsiu sent ant saugiklį ir tom pat padarysiu su dar vienu, katras irgi į nudegis. Tai jeigu du saugikliai į nudegin, tai aišku, netor veikti, čia kitap negal būti. Bet, aš pamėgins, gal man gausies. Ar aš turiu elektrik peilį? Turiu elektrik peilį.
Ar aš senu mok naudotis? Nemok naudotis. Bet elektrik peilį turiu. Nu dabar žadu nužeibinti, varint laidą, tviniuoti saugiklius, sudėti ir bus Nu arba nebus. Vienas iš dviejų. Bus norit pavyzdyti, ko aš čia jau pusvalandį prikonstravau. O toks gavos. Čia prakišau naują laidoką, viskon susukau gražiai, įdedu į ton. Sakau, įdedu į ton, aišku, netelp. Susukau dabar da gražiau, dabar jau tikrą tortelpti. Nu vo, galvokiam, kai jau telp. Einam sokti, dėti ir bus. Tai gail, kad jeigu jau staklis pradės sukti, jau šiandien nebeabliaus, nes jau apie 12 valandą nakteis. Elektra padauta. Nu bandom. Oi, keli, pasileido staklelis. Sukas. Da, šiandien moku. Bent jau saugiklį apviniuoti su laidukui paleisti. Pasirodo, dar moku. Staklis veik. Tikėkime veiks ryto įpratėsiam valts gamybą. Nau įdėjina, nau į nuotaik. Saulė šveit. Jie man abliauti lentas, nes pagaliau turėjom susiabliauti, nes jau reik judėti. Tai pasirodo, da nesibaig bėdas. Įjungu, abliarką į da nepasižiūrėjau. Žodžiu, susikeit fazį, čia bet tikrinom tus laidus. Pradėjai staklį suktai įsikėt posi. Tor suktai step, o suko step. Nu dabar da apkeičiau, tai dabar jau liktai pasileidėjau, dabar tikrą abliojam. Nu, kelis žodžius apie patį obliavimo technologiją, gal kas nežinot, kas tas yra. Nu, lenta dabar iš Klempijos atvažiavusi į tokį šiorykštį, nežinau, o jūs matot, bet anu į išpjavo tokį šiorykštį. Tai jot įnaudojams abliavėms. Abliavėms su staklėm gali su rankom, bet aš turiu staklis, tai aš turiu reismusinis staklis, katros ir nulygin, ir nuoblion. Pasikel šitas stalas toksą, su ta ronkin kela, su ta ronkin leidas, įsijung reismusas, kur traukton lentą. Lenta pročiai važiuon čiorkšti, o pročiai išvažiuon švelni. O kas leikt, tas į drožlis, tos pjūvenas, keliaun vomžių, čia trauk vomžis kaip siurblys, keliaun ton vomžių palubėm, keliaun, nukeliaun į siurbliaus maišą. Čia šitas siurbliaus maišas, o čia susirenk visas pjūvenas į maišą, ir tada ton maišą kur norite dėdi. Tai gal kam pjūvenų reik, braškio kažkur. O mes abliojam paskutinį lentą. Aišku, dar vienas moments. Kadangi lenta ir 6 metrų, tai man netelp čia dirbtuvės, tai aš atsidarau longą, išsikiuš per longą lentą, pradedu abliautis, suvažiaun ir tada išvažiaun kitam gali. Per duris. Tai va tiep, viskas apgalvota. Nu, lentas suobliautas, vėl reik persidaryti dabar staklis. Žakšt. Yra. Stalas paruoštas. Imsimės galų gamybas. Nu, kad aš turiu įtarėmą, kad kažkas kopijuoda į mane darystė savo valtelį, tai aš trumpą biškį pabraidžius, kaip čia kas bus dabar. Tai dabar turėjom lentas. Turėjom 4 lentas. Nu, iš tikrųjų 5 lentas. 5 lentas turėjom, katrų viens šons yra nuobliauts. Tik tą vieną šoną nuobliavau, o antrą šoną neabliavau. Nu ir dabar tas lentas reikės susikalti po 2. Ir po 2 lentas sukalus turės gautis
40 cm bendras plotis arba to borto aukštis. Tai tokius pasidarysim 2 junginius ir tada turėsim kaip ir bortus. O tai bortą kalas prigalų. Nu, jeigu paprasta šnekant, valcy darom va tefo. Čia šitą dabar nupaišau priekinį galą, o čia šitas nupaišau galinį galą. O čia galinis bus. Toks pat, kaip priekinis, tik tas platesnis. Tai dabar man reikės tos galus nusiabliuoti va tokį va kampų. Kaip šitas kamps yra, dabar aš taip neatsimenu, aš dažniausiai nudarydavau išakiais. Ir kaip turėsim priekį, tai yra galą ir priekį, tus bortus dėsim čia prie šonų, sujungsim ir tada bandysim lenkti per ton veit pūsti ir turėtum išsipūsti valcį, turėtų atgautis ant tokį valtelį, toj graži valtelį, kaip priklauso, kaip atrodo valtelį. Nu, taip, maždaug. Nežinau, supratot, bet man tai čia viskas aišku, dėl to darom toliau. Turim atpjautą galą, čia bus galas, o kita dalis bus priekis. Tai turim atpjautą galą ir dabar mums reikia nusimesti va taip šitą kampų nusiabliauti ir čia šitas jau beveik kaip ir yra, tik tai reikia per visą ilgį, kad būtum, nes dabar jį ne per visą ilgį. Per visą ilgį taip šitą, parėtom. Tai čia nusiabaliojam ir paskui reikės daryti išmetėjimą. Išmetėjimą reikės daryti iškirpėjimą, kur įsileis vėjai kietą lentas. Nu, maždaug tokį, su išpjojimu. Bet tas bus paskiau. Dabar pirmiausia nusiabliojam lygius kampus. Kažin drebulė galės perduoti, drebulės kvapą bus toksai. Nes kada tik pajudinti drebulį, nu, kas čia per cirką. Nu, prasideda, ne? Prasideda. Tai to nenori dirbti. Nu, galvokiam, kad čia pralygintaus buvo kalca. Taip įbau. Kada pajudinti drebulį, kvaps ir ypatingas, o čia ir drebulė. Aš aišku, nesudorins, matau, kad ta drebulė šiaušas, nes aš anon prieš mėdį dabar bliauju. Surunkinė blerka ir lengviau bliauti, nes ansdai labai sunkus. Bet jau dabar biškį nusilyginau, tai dabar dar reikia pabaigti su nerunkinė blerka. Su tikrąja. Aba. Nu, važiuojam. Matos, ką blizg kaktą. Šlapi visą. Gerai. Dabar kampą turim kažkur 55 laipsnius. Kas aš manau, kad ir biški per daug. Būtų gera gal kokį kampą turėti apie kokį 70 laipsnių. Vot, tokių kampų, jeigu nusiabliautume, manau, kad būtų pats gazėlis. Tai va, taip man dar reikia nusimesti. Dabar turėjom čia ton liniją ir būtum tada taip šitą. Čia pažymėkim taip, 60 laipsnių, o tam gali irgi lygiai taip pat 60 laipsnių. Reikia tam pasižymėti, bet daug lygomų nėra. O, kad čia nelygia. Kas čia yra? Ai, čia niek nėra. Viskas čia gera. Tai taip šitą turėtum nusimesti. Galinį galą susiabliavom priekinios eilė. Priekinį dar reikia biškį apsidirbti. Priekinis nežinau, ren matyti, bet jau jas pamatyti. Tu ar skūros. Reikia ant skūrų nusilopti. Aišku, jį padžiūvas biškį. Nėra padžiūvasi. O, geras. Į padaryti. O, čia sunkiausiai užduoti. Padaryti, tai tu gali, bet dar reikia nufilmuoti. O, taip šitą.
Kas tai žargės? Nu kas su drebulėtu dirbis, žinot, kad drebulėtų išskirtinį kvapą. Man tai jums patinka, kitiems žmonėms gal nepatinka. Man tai labai patinka. Nu, skūr, nusivalėm. Dabar nusiabliuot reik taip pat, kaip plačioj, bet kitų kampų. Kams turbūt aštresnis, nes palits priekis būn smailėsnis dažniausia, taip jau įdaroma, kad unca būn smailėsnis. Tai jeigu mes ten darėm 70, tai dabar šios reikės daryti smailėsnį. Nu kažkur, nu kokį, nežinau netgi, 80 gal. 80 būtų pati mėra, manau. 80. Jeigu buvo tep, bus dabar tep. Bus smailėsnis anca. Teisinga dara, teisinga. Nu. Daug čia gauna sabliuoti ir aš neturiu paversti pjūklą, kad paimtam tokį storomą. O visi norė musėt, ką video išėt kuo greičiau, į ką būtum trumpus ir aiškus. Dėl to reikia imti vertamą pjūklą ir nuleisti tom kampą, nes čia truks amžinybė, kol aš čia nuobliausiu. Nes visi jau klausinė, kuomet naus video, kuomet naus video, kuomet bus? Nu bus, ką padarysiu kažko. Nedarykit to numui. Benz baigęs. Nu normaliai benz aš neturiu daugiau. Kon dabar, juk aš nevažiausiu degalinį. Kon dabar daryti, sukau, dabar bepjauti. Nu sukau bepjausi. Sukau bepjausi. A matot, kad kažkas į akį įkreta? A neįkreta tik tas followerių skaičius? Ne, man rods, kad pjūvien paprasta. O žinot, ką pjūvien vadinas žemaitiška? Žiogspira. Todėl, kad kaip žiogs spira šokinė. Įkim kaip žiogs. Nu, i dabar reikia dabar nusilyginti daton galą. Užsibrėžiau lėniai ir pjaunam. Toks plots įka net nepaėm su to pjūklu visko. Reik dar iš surunkinių puksiukų dabaigti. O, koks pjūvis. O, toks. Nu, vieną iš sunkesnių dalių teisingai išsiskaičiauti. Nes išsiskaičiauti reik bent 4 matmenis. Tas gals, įsivaizduokiam, kad čia į lentą. Uns tur stovėti neteisė, o tur būt paverst. Bet tur būt paverst ne per daug, bet kada tiemsės valtins dar atsivers. Tai reik biškį paverst čiut daugiau. Tai aš net nežinau, kiek čia tų laipsnių yra. Dažniausiai darydavo višokiais, bet jeigu kas norėsit kopijuoti, tai čia tas gals gal galėtų būti paverst. Nu, dėkiam 70 laipsnių irgi. Taip, kaip dėjom ton 70, tai 70 laipsnių pavertam ir tada turėm kampą išvirtėmą. Dabar bus 22 cm į tom posį ir vėliek 70 laipsnių perklims, nes tos lentas yra 22 cm pločios. Reiškia, šitas irgi turbūt vo čia. Vo, taip šitą. Čiukšt. Čia pasižymam ir čia yra iškirtėms. Vo, taip šitą.
Nu. Ja, tai dabar va, turim ton. Ir dabar, aš biškai dar bandau prisiminti, nes sena besudars irgi. Nu, bet gal jau neapkartoti reiktų. Tada 2,5 centimetrą teikia iki lintos storis. Čia reikia irgi nusipiešti liniją. 2,5. Paprasta, sakom, čia turės įsileisti lentą. Ta dalis turės išsiimti, o čia kur ir užbrėžti, nežinau kiek matos. Ta dalis, o taip šitą čia įsipjaus ir čia išsiims toks savo gabaliuks. Tas pats pasidarys iš antros pusės, čia įsistatys bortą apačias. Nu, o taip reikės padaryti dar. Susiguldžiau nuobliautus bortus. Ir dabar imsiam 3 colis vienis, 3 colių ilgiaus ir sukalsiam tas 2 lentas į krūvą. Čia šitas yra 40 cm, susisukau su spaustuvas, kad nikur niks nepabėgtam. Ir galiam pradėti kalti. Ir vien tokia paslaptis. Bet ta paslaptis jau sena nebė paslaptis. Vinį apvertus ir pakalus galiok, lent nebeplėšti. Tai dabar paprastoji būtų tiesiog gemam ir kalam. Kalt reikia, kas sprindi, vot gerą. Tai 2 bortą tur būti. Tos 2 lentas turbūt sukėbusi vien bortą. Saulis nebė, aš dar tebe kalu bortą. Ir aišku, tos vienis 3 colis, o lentas tai yra tik tas po 2,2, tai anos išlenda. Parodys technologijai, ką priektas vienis sutvarkyti. Tai technologija iš tikrųjų labai paprasta. Jėmas trikampį pilyčią, nu, dildė lietuviška. Ton pilyčią dedam čia va, prie viniais ir užkalam tuo kampeliu. Ir viskas. Pilyčią ištraukam ir vinį įkalam. Kryptinga. Žiūrėk, kaip gražiai sulinda. Lygia. Aš čia bus išo ir bortų, bet vis tiek gražiai lygia. Tai dabar jau tam pat visko reikia padaryti su visom vinim. Tai dar vienas paskutinis priminėms. Tuo serijo man tikrai nekapsekės, tikrai buvo tokių nesklandumų, sakyčiau, tikrai ne vienas. Ne visus aš jums dar netgi parodžiau, nes jau biški buvau kontribinų nusekus to vieto, bet primenu jums, jeigu jums sen kontribi, jūs pervezėjo ton seriją, tai nepraleisk to šans laimėti ton valtį. Paspauskit prenumeruoti ir gal jūs bus vienas iš tų laimingųjų, katras laimės būtent ton valtį, katrą žadu padaryti iki galo. Vis primint savo, kad esu ne vien padarys, tai padarysiu ir ton, bet tos nesėkmis toks keistesnis. Bet niek, svarbu, koronks sveiks, vis perštą dar veito, tai niek nenor prisišnekėti, atsargę, po biški mažas gabalėlės ir dėko, ką veizėjot. Linkėjimą iš Saulėtos Žemaiteis! Sunkioj artilerijai. Nu gerai, stop recording. Stop recording. Stop recording. Stop recording. Stop recording. Čia net prasipūsti reikėtum. O, ką gerai prasipučiau. Čia nepersiduriau pirštą tada. Bet ne, viskas gerai.
Traktorius nuvežkė, traktoriok. Na va, atsileidžiu. Gerai. Varom toliau. Palauksim, kol traktorius pravažiaus. Jaučka girdas.